Двоє бальбою мимо! Відбиває я два старбіння, відбиває лисьбої матерії! Двоє дарби інтелігенція! Демесю, демесю, кальбес республікос президентас Юстас Палецкий. Sveikiname Sovietų Sąjungos valstybės galvą Kalininą, vyriausybės galvą Molotovą. Sveikinam Raudonąją armiją ir jos vadus, maršalus Vorošilovą ir Timošenką. Sveikiname Sovietų Sąjungos tautų ir viso pasaulio proletariato genialųjų vadą Josifą Visarionovičą Staliną. Товарищи, большой радостью встречаем мы сегодня полномочных представителей Литовского народного сейма. Граждане Красной Москвы, надежды всего мирового пролетариата, что литовский народ хочет и должен быть полноправным членом Великого Советского Союза. И вот земля заговорила разливом мощных голосов. Бурлит в них молодость и сила, ломая прошлого засов. Bevölkerung klatscht begeistert Beifall. Valdžios pareigūnus. Auch in Litauen darf niemand vergessen, dass Deutschland jedem Volk den militärischen Schutz gibt, den es sich durch seinen Beitrag im Kampf gegen den Bolschewismus selbst verdient. Im Namen des Führers Adolf Hitler die Verdienstauszeichnung zu verleihen. Ir įteikimi yra pasižymėjimo ženklai. Vartars žodį Lietuvos karinis viršininkas generolas majoras Jus. Man jung, Litauen kamaran, jums ir jūsų Lietuvių tėvynai ir Vokietijos kariuomenei viskas hurra! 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 Stadiono sporto halėje įvyko didžiulė dirbančiosios visuomenės protesto demonstracija prieš bolševikų siekimus. Pirmojo generalinio tarėjo generolo Kubiliūno kalba
buvo plojimo audros pertraukta, kai jis pasakė, kad į Maskvos pasikėsinimą mes atsakome ir atsakysime vienintelė Maskvai suprantama kalba – ginklų kalba.